pagrindinis laidos rėmėjas AEG. Labiausiai vaikam patiko koldūnų receptas, kuris truputį su itališko poskoniu ir noriu pasakyti jum, kad koldūnų tešlos aš negaminau. Šiandieniam pasaulyje, jeigu neturite laiko, tikrai ją galima nusipirkti prekybos centre. Tada mums dar reikės špinatų, džiavintus baravykus tiesiog sutrinu į miltelius tam, kad daugiau skonio ir aromatų liktų. Tada naudosiu dar kedro riešutų ir šiek tiek rūgštumo faršui suteiks spanguolės džiavintos. Ir aišku, naudoju įdarui smulkintą triušieną. Kaip ir žinot, triušiena yra viena iš sveikiausių pasaulio mėsų ir labai dietinė yra, ir todėl šiam patiekalui labai tiks. Tad pradėkime nuo įdaro. Tai įdarui aš naudosiu triušieną. Smulkintą triušieną dedu į indą, įberiu džiavintų baravykų, tuomet džiavintų spanguolių. Ir dabar svogūną ir česnaką supjaustysime ir pakepinsime truputį ant keptuvės. Naudosiu labai kokybišką alyvuogių aliejų iš Kretos ir specialiai įdarui geriausia tam, kad, žinot, reikia, ką dedate į vidų, įdėti pačius geriausius produktus tam, kad įdaras būtų pats skaniausias. Dabar faršą skaninu druska, juodaisiais pipirais ir keptuvę beriu svogūnus ir česnaką. Ir lengvai apkepinam, kad svogūnas įgautų auksinę spalvą ir aišku, aromatas visą česnako pasklistų jūsų virtuvėje. Tuo metu su šaukštu galite išmaišyti prieskonius spanguolės į vientisą masę faršo. Štai, apkepė svogūnas ir dabar svogūną ir česnaką beriu į mūsų ruošiamą įdarą. Ir visą tą alyvuogių aliejų, nes įdaras turi būti sultingas. Kadangi triušiena nėra jau labai sultinga mėsa, tai alyvuogių aliejus atliks tą funkciją. Galite šiek tiek dar įdėti ir sviesto, bet kadangi aš ruošiu sviesto padažą, tai jau į vidų daugiau sviesto nedėsiu. Kvepia baravykais ir česnaku. Štai įdaras yra paruoštas. Taip, ir dabar dedu. Dar gerai pirktinė tešla tuo, kad jums nereikia papildomo jokių miltų, nereikia didelio paviršiaus iškočioti šią tešlą arba reikia tada pastos mašinėlės. Tačiau užtenka štai 30 ant 20 lentelės ir viską galite paruošti. Taip, dedame įdurą kažkur tai arbatinį šaukštelį, ties viduriu. Beje, čia taip pat tiktų ir čiobrelis, bet čiobrelio gal aš įdėsiu į ruošiamą padažą, nes ten, kur yra baravykai, čiobrelis visą laik tiks. Ir dabar, ką reikia dar padaryti, tai yra išplakti vieną kiaušinį, kurį naudosime koldūnų sulipdymui. Ir su šakute tiesiog išplakime. Taip ir su teptuko pagalba arba kažkokios kepetaitės, du kraštus šalia vienas kito patepam ir tiesiog štai taip gražiai sulipdom. Taip ir tokie gražus koldūnai skarelės, man norisi, kad jie būtų visiškai trikampiai. Kadangi kaitlentė mano labai greitai užverda visą laiką, tai sumažinu ugnį. Atsiprašau, kaitlentė, aš dar, kaip sakoma, neparuošiau koldūnų, tai todėl palauk šiek tiek tu greitesnį už mane. Svarbiausia, neprisidarykite per daug paruoštukų, todėl kad ta tešla yra labai labai plona ir labai greitai pradeda džiūsti. Aš turiu garinę orkaitę, kurioje visą laiką galite koldūnus virti ne vandenyje, o būtent orkaitėje. Tai tiesiog ant sviestinio popieriaus irgi galite sudėti koldūnus, nustatyti 100% garų ir taip iškepti koldūnus per 10 minučių. Tai todėl orkaitė irgi atlieka tą funkciją ne tik kepimo, bet ir vyrimo. Koldūnai paruošti, kol virs koldūnai puodė, o tai užtruks tikrai kokias tik tai 2 minutės, aš paruošiu greitai jiem padažą. Įkaitinu keptuvę ir įkaitintą keptuvę aš dedu sviestą. Ir taip, kad būtų lengviau, jūs galite tiesiog nusistatyti laiką ant kaitlentės, tarkim, kad virsime 2 minutės ir dedu koldūnus. Tirpsta sviestas, į tirpstantį sviestą aš beriu kedro riešutus, tada šiek tiek pasūdau, papipirinu. Ir matot, sviestas jau gauna lengvą tokią aukso spalvą. Sudedame gerą saują špinatų lapų. Štai koldūnai jau išvirė, nes kaitlentė praneša savo garsu. Tai ir juos beliks išimti su kiaurasamčiu ir patiekti į lėkštį. Į padažą dar prieš pat pabaigą dedu arba čiobrelių, arba raudonėlio. Ir užpilame padažą. Ir papušėme keliomis gervuogėmis. Štai tie koldūnai, kurie yra nugalėtojai ir labiausiai patiko vaikam. Tai aš kviečiu juos šiandien arba rytoj pasigaminti savo namuose ir nustebinti savo namiškius. Pagrindinis laidos rėmėjas AEG.